Labadiena tiems, kurie klausosi. Su jumis Kristina Tamelytė, portalo Bernardinai LT visuomenės temų redaktorė. Jūs klausotės pirmojo tinklaladės Nesąmoningai epizodo. Tardami kokias nors sąvokas, dažnai nesusimastome, kokiamis aplinkybėmis jos atsirado, ką tuo metu reiškia ir kaip jų reikšmė ir prasmė pasikeitė per daugelį metų. Tinklaladės metu pabandysime susipažinti su šiais dalykais ir savotiškai artėti prie sąmoningumo pasirinktų sąvokų atžvilgių. Ši laida bus dar kiek ir proginė, skirta kovo 11-osios šventei. O pirmoji sąvoka, kurią analizuosime – nacionalizmas. Prieš keletą dienų pasikviečiau kelis jaunus žmonės man trumpai papasakoti, kokie žodžiai ar vaizdiniai iškyla jų sąmonėje, kai jie išgirsta žodį nacionalizmas. Reakcija turėjo būti autentiška, todėl iki kalbėdamėsi su manimi, jie nežinojo, kokią sąvoką turės reaguoti. Siūlau kartu su jais pagalvoti, kokios kitos sąvokos, asociacijos ar vaizdiniai iškyla jums, kai išgirstate žodį nacionalizmas. Ateina turbūt pirmiausiai galva radikalumas, kažkas, kas buvo praeity, bet kažkokiu būdu tampa aktualu vis labiau ir šiandien. Beveik kaip vaizdas kažkokio tokio paveikslo, kuriame žmogus vat, kažkaip iškėlęs vėliavą aukštai ant žirgo, kažkoks toks kaip net pusiau gal kažkokio mūšio vaizdinys, kažkaip toks orumas, labai toks aiškus žinojimas, ko tu nori, ėjimas labai vat, už savus, už savo tautą. Tauta, taip pat tautinis atgimimas, tautinė valstybė. Gal dar kilo tokie mintis apie vidinį konfliktiškumą šitos sąvokos, kad vieni priskiria jai grinai neigiamas reikšmės konotacijas ir laiko tai absoliučiu blogiu, kiti sako, kad tai yra absoliutus gėris, o dar trečia pozicija sako, kad priklauso nuo konteksto, kuriame yra nacionalizmas pritaikomas, tai dar tas dalykas. Plazdančios vėliavos, didelis žmonių būrys, kažkoks toks pat masiškumas, simboliškumas ir tokia estetika. Nacionalizmas ir valia. Turbūt du dalykai, kurie man asociuojasi. Tautiškumas kaip toks, tai turbūt nurodo labiau į tokį tradicinį, būtinį lygmenį labiau. Nacionalizmas labiau man su politiniu lygmeniu sės. Tai turi būti reflektuotas, suvoktas ir principas, kurį patys žmonės teigia, kaip, nežinau, kaip vertinga, pavyzdžiui, kaip pozicija viešojoje erdvėje ir už jos, tarkim, už jos toje. Išgirdusi jaunų žmonių reakcijas į nacionalizmo sąvoką, tam, kad geriau ją suprasčiau, susitikau su Justinu Dementavičiumi, Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto docentu. Pirmas klausimas, kurį jam uždaviau, buvo labai paprastas. Kada nacionalizmo sąvoka atsirado? Šiaip kada atsirado, nepasakysiu, nes žodis nacija, jis yra senas latiniškas žodis, sena latiniška sąvoka, kuri siejasi su nacija gimimu, tai čia bendra gimtis. Ir jisai buvo vartojamas praktiškai visą laiką, bet dabar, jeigu kalbėtume apie nacionalizmą kaip ideologiją, tai jis išpopuliarėjo 19-ame tik tai amžiuje. Ir jeigu taip žiūrėti, čia įdomu, Google, ką mums leidžia palyginti vartojimo žodžio, tai tarkim patriotizmas buvo kur kas dažniau naudojama sąvoka ir patrija, anksčiau taip apibrėžti savo santykį su ta gyvenamąja aplinka, su savo, ir ją nukonkuravo maždaug, va taip, 20 amžiaus pradžioje vyksta toks lūžis, kur patriotizmo dabar mes labai retai, taip kasdieniai kalboj matome, nacionalizmas yra, tai jisai išpopuliarėjo būtent 19 amžiaus, pabaigoje 20 pradžioje ir priklausomai nuo tokio sujudimo apie tautinius judėjimus, valstybinius, pro nepriklausomybės, vis grįžta į mūsų tą kasdienį vartojimą dažniau. Tai yra tokios bangos populiarumo, bet kaip čia, aukso amžius kasdieniai kalboje be abejo buvo 19 pabaiga, akademinėje erdvėje labiau 20 amžiaus, kaip čia, vidurys, 6-7 dešimtmetis. Kitas klausimas, kuris galėtų iškilti žmogui mąstančiam apie nacionalizmą, o kągi reiškia ši sąvoka? Ką turime omenyje, sakydami nacionalizmas? Vėlgi labai skirtingai priklausomai nuo to, kas jį vartoja,
galima galvoti ir ką jis mums galėtų reikšti. Nes nacionalizmas gali būti kaip nacionalizmo studijos, labiau tokie akademinės santykius su savo disciplina, pačio nacionalizmo fenomeno tyrinėjimas. Nacionalizmas gali būti vertinamas kaip būtent judėjimas. Tai reiškia, kad visi, kurie kovoja už savo tautos kultūrinės teisės ar nepriklausomą valstybę, vadovaujasi nacionalizmu, iškelia nacionalizmą ir nacionalizmas gali būti vertimas kaip tam tikra ideologija, kuri į pirmą vietą stato tautą, naciją kaip tikslą. Čia, aišku, persipina judėjimas, kai sakau, ir ideologija, bet, na, taip, kaip čia, analitiškai gal labiau atskirti. Jūs neprivalot save vadinti nacionalistu, bet galit vis tiek kovoti už savo tautos kultūrinės teisės ir būti pavadintas nacionalistu ir iš kitos pusės gana sąmoningai sakyti, kad aš esu tautininkas nacionalistas ir savo visas idėjas konstruoti, remiantis šituo pagrindinę idėją. Nacionalizmas, atsiradęs XIX amžiuje, iš pat pradžių ėjo kartu su liberaliais judėjimais. Juk jo tikslas buvo išlaisvinti pavergtas tautas iš imperijų jungo ir sukurti joms savas valstybės. Tad kaip nacionalizmas įgavo neigiamą konotaciją? Atsako Justinas Dementavičius. Po antro pasaulinio karo, jau gal prieš, netgi iš tikrųjų prieš, sakyti, kad kažkas yra nacionalistas, tai iš esmės implikuoti, kad jis iškelia savoją tautą virš kitų, ne tik tautų, bet dažniausiai virš kito laisvo asmens. Ir tai po truputį ateina į žodyną jau tarpukarių. Iki tol 20-o pati amžiaus pradžia, gal sakykime taip, tai dar gal taip stipriai neakcentuojama. Na, būti nacionalistu dažniausiai būtų už savo tautinę valstybę. Gal jau pirmas pasaulinis karas, kur yra čia, tikrai įtampos tarp tautų ir tas klausimas, kas lemia tas įtampas, kurios nėra tik tai kova tarp valstybių, netgi neutraliose valstybėse, tokia kaip Šveicarija, vyksta studentų iš Prancūzijos ir Vokietijos nesutarimai. Tai nacionalizmas pradedamas matyti ne tik tai kaip turintis tokį pozityvą užtaisą, bet ir kaip pavojingas. Tai klausimas, kaip tas tautas padaryti, kad jos sugyventų, atsiranda ir tas poreikis tautų sąjungai, tas sprendimai, kurios realiai neveikia. Ir neveikia todėl, kad ir atsiranda Vokietijos revanšistinės nuotaikos, yra labai radikalių nacionalistinių judėjimų, kurie iš tikrųjų linkia į smurtą. Nu, tame visame katile nacionalizmas yra vertinamas neigiamai. Besikeičiantis pasaulis XIX amžiaus viduryje neaplenkė ir Lietuvos. Tuometinės Rusijos imperijos sudėtyje buvusi teritorija ir pati pradėjo mąstyti tautinės valstybės savokomis. Ar tai buvo nacionalizmas? Ir jei taip, su kokia nacionalizmo forma susidūrė XIX amžiaus lietuviai? Mūsų tautinis, politinis nacionalizmas pirmiausia matinamas kaip kultūrinis nacionalizmas. Tai kai mes kalbam apie lietuvių tautinį atgimimą, tai mes kalbam iš esmės apie nacionalinį atgimimą, nuo nacionalizmo. Bet aišku, galima matyti tą platesnį spektrą, abiejų tautų respubliką. Jinai, na, jau kalba apie tą bendrą naciją, kuri neprivalo būti etniškai determinuota, bet labiau politiškai. Ir čia jau kita diskusija, ar nacionalistai yra tik tai etniškai, yra tikrai vertinimo nacionalizmo matyti kaip ir pilietinį judėjimą, pilietinę savivoką. Kai kalbam apie Amerikos nacionalizmą, mes kalbame turbūt labiau konstitucinės, ne apie anglų kalbą, bet pirmiausia tas konstitucinės vertybės orientuota judėjimą. Kas skiriasi nuo to, kas buvo kontinentinėje Europoje. Ar tuo metu, kai Lietuvoje buvo kalbama apie nacionalizmą ir jo formas, ar buvo galvojama apie tai, kad įmanomas ne kultūriškai arba etniškai pagrįstas nacionalizmas, o politiškai? Ir kas buvo tie, kurie siūlė tokią programą Lietuvos valstybei? Čia yra, kas yra politiška, atsiriame ir kai mes sakome, kad yra kultūra ir politika labai santykinai čia, atskirtini dalykai, nes į ką reaguoja mūsų nacionalizmas, tai yra pirmiausiai Rusijos imperinė politika. Ir kai mes sakome imperinė politika, galim sakyti tas pagrindinės ideologinės, tas klišės, kurios buvo tuo metu populiarios Rusijoje, kad jin yra patvaldiška, tai reiškia monarchai orientuota, kad jin yra stačiatikiška, problemos katalikų bažnyčiai ir kad yra tas rusiškumas.
ten tautiškumas, nu vis tiek tai yra rusų kultūros gynimas. Ir jau kai tai tampa valstybinė programa, jau pati kultūra tampa politiniu objektu. Švietimas, kas yra bandoma daryti, integruoti rusų kultūrinę erdvę, jau yra politinis. Tai ir pasakyti, ne, mes nebūsime rusais, arba stengsimės būti lietuviais, ten rašyti latiniškom raidėmis lietuviškai, jau yra kaip čia ir politinis veiksmas, jis nėra tik kultūrinis. Ir dvi, kaip čia, balansuoti ir kalbėti apie nepriklausomą tautinę valstybę, remintis tas visuotiniais jau tuo metu pripažįstamais patruputį tautų savarankiškumo, autonomiškumo, pripažinimo principais. Ir čia paprastai remtis į tą Woodrow Wilsono doktriną, ką labai sąmoningai ir buvo daryta, kad jau yra tai politiškas. Taip čia išaugimas iš toks kultūrinės savivokos į tą politinę veikimo erdvę. Šalia nacionalizmo, atrodo, panašioje orbitoje sukasi ir kita sąvoka – tautiškumas. Kuo šios dvi sąvokos skiriasi? Ir tautiškumas iškyla kaip nacionalizmo vertinys. Tačiau vėliau galima matyti skirtumų. Kai mes sakom tauta, dažniausiai implikuojama tam tikrą etninę kultūrinę bendryje. Ir čia Mykolas Riomeris, kai jis bando apibrėžti, kas sudaro valstybę, ir jiems labai sudėtinga, sako, valstybė, akivaizdu, kad turi būti gyventojai, reikia kalbėti apie tautą, bet kaip tą tautą reikia pavadinti, jeigu pasakysime lietuvių tauta, tada visi matys tik tai lietuvius, etinius lietuvius. Tai čia bando skirti, tai tauta nacijo, ir čia sujungia tai ir nacijo, ir tauta, ir sako, yra vat, etinė tauta, ir tauta populus, yra tai, kas yra valstybės gyventojai, visi valstybės gyventojai. Galima eiti dar tokią kraštutinį tą, kur labiau dešinį į diskursą, tokia hegeliškos idėjų vystimos, interpretacijos tauta, tai kuo tauta nuo nacijos, tauta yra tiesiog kultūrinė bendrija, nacija yra jau savei valstybėje įkūnijusi. Tai vėlgi daromas toks labai didelis skirtumas, na, politinis veikimas jau yra nacija, iki politinis yra toks tautinis, liaudinis veikimas. Jeigu žiūrėti tokius centristinį kairį diskursą, tai paprastai tokias skirties nėra daroma. Na, tautininkas yra nacionalistas, nacionalistas yra tautininkas. Strateginė prasme kažkaip pavadinti kažką tautininku, lyg nėra toks įžeidimas, kaip kažką pavadinti nacionalistu. Ir tai irgi dabartinėme diskurse, man rodos, labai akivaizdu ten pasakyti, kad tu nacionalistas, iš karto atsiranda tokie dešiniųjų tarpė gynybinė reakcija, pasakyti, kad esi tautininkas, nu taip mes patys save taip vadiname. Kas jungia mus visus, kas čia bebūtume? Lietuviai, lenkai, rusai, žydai, žmoniškumas. Ir gyvenimas, likimas, istorija arba Dievas, kaip kas supranta, davė mums šitą žemės gabalėlį, kuris turi tokį gražų vardą – Lietuva. Archyvinėme įraše girdite profesoriaus Vytauto Landsbergio 1988 metų birželio 27 dienos Sąjūdžio mitinge pasakytus žodžius. Nepaisant to, kad jis akcentuoja kitų tautų indėlį į Lietuvos nepriklausomybės siekį, tačiau įtampų tarp lietuvių tautos ir kitų etninių mažumų Sąjūdžio laikotarpiu būta. Skaitant įvairius Sąjūdžio judėjimo pasisakymus tuometinėje viešoje erdvėje, nesunku pastebėti, kad daugelis Sąjūdžio veikėjų argumentų remiasi viena sąvoka. Tauta. Iki 1989 metų vasario 16 dienos, kai Sąjūdis oficialiai pareiškė reikalaujantis nepriklausomybės atkūrimo, laisvos ir nepriklausomos Lietuvos valstybės, daug buvo kalbama apie ekonominę nepriklausomybę, galimybę spręsti autonomiškai įvairius ekologijos klausimus, Lietuvos kultūros ir kalbos svarbą. Visi šie argumentai atrodo atsiremia į tautos idėją. Lietuvių tauta turi spręsti pati, o neleisti spręsti kitiems. Būtent dėl šios priežasties tautai reikalinga valstybė. Įdomus ir kitas epizodas. Dar prieš atkuria nepriklausomybę, bet Sąjūdžiui jau susikūrus, Algirdo Kaušpėdo vadovaujama grupė Antis vyko į muzikos laidą kažkur Maskvoje. Tiesioginės transliacijos metu žiūrovas iš auditorijos rusiškai jų klausė, kodėl jie dainuoja lietuviškai, o ne rusiškai. Ar jie nacionalistai? Kaušpėdas atsakė žaismingai. Drauge, o kas tas nacionalistas? Nežinau tokio žodžio. Norisi kelti klausimą, o koks Lietuvos persitvarkymo Sąjūdžio santykis su nacionalizmu? Justinas Dementavičius akcentuoja, jog kalbant apie Sąjūdį ir nacionalizmą, svarbus keli aspektai. Visų pirma, sąvokos nacionalizmas ir nacionalistinių pareiškimų santykis su tuometine valdžia Maskvoje ir su komunistų partija Lietuvoje. Juk pasakyti per griežtai ir per garsiai tuo metu vis dar buvo šiek tiek pavojinga.
Bet taip pat kalbant apie nacionalizmą, svarbu ir santykis su tautinėmis mažumomis, kurios, išgirdusios apie tai, jog lietuvių tauta turi atkurti nepriklausomybę, nesijaučia valstybėje saugiai. Ir yra tas bendras supratimas, kad lietuvių kultūra turi būti apsaugoma. Bet tai yra tai neprieštaroja pertvarkos dvasia. Jau pirmoji sąjūdžio programa ten labai aiškiai pasako, kad kaip čia ugdymas tautinė kalba, tas tautinė kalba turi būti ir vis kitose sąjungos respublikos, jeigu yra lietuviai, jie irgi turi būti lietuviškai mokami. Nu, ir kaip čia tai nesukalė kažkokios didelios polemikos. O problema yra, kai tampa tai politinių pareiškimų, ir čia jau nes diskusija sąjūdžio viduje diskusija yra, o veikiau diskusija su tas kairiaja komunisto metu komunistų partija, kuri vėliau tapo LDDP, yra apie čia, nacionalizmo, internacionalizmo santykį, kiek jo ten turi būti. Ir yra komunistų partijos narių, kurie yra iš tikrųjų glaudžiai susiję su Maskva, kuriems iš tikrųjų nacionalizmas yra pavojingas. Atsimintina, kas tuo metu vyksta Sovietų Sąjungoje, na, nacionalinį judėjimą, ne tik Lietuvoje vyksta, bet Pietų Kaukazas, Vidurio Azija yra daug konfliktų būtent nacionaliniu pagrindu. Ir yra suvokiama, kad tas akcentavimas tautos yra labai pavojingas. Čia klausimas yra, kiek galima pasakyti, kad neišgąsdintume tautinių mažumų, kurios gyvena, kiek reikia, kiek to pasakymas nebus pertiktas joms kaip grėsmė. Ir labai sąmoningai tai buvo stengiamas daryti nuo sovietinės propagandos, nes faktas apie 89 vasario yra 16, kai sakoma, kad mes atkursime, jau sakoma, atkursime, sąjūdį sako, atkursime nepriklausomybę, LKP ten bando raminti, kad čia negalima, čia mes viską sustabdysime, reikia vengti tokių radikalių pasisakymų. Tai nebuvo klausimo apie turinį gal, nes, nu tai labiau akademinė diskusija, niekam čia yra politinė praktika, bet labiau apie transliavimą, kad nebūtų gazdomos etninės mažumos. Tai toks ir šia prasme sąjūdis buvo labai nuosaikus, man rodos. Nustengęs būti tikrai labai nuosaikus. Su kokia artima koncepcija polemizuojama, kai kalbama apie tautą, arba kaip ne visai kaip antonimas vartojamas, nes kalbama apie politinę bendruomenę, yra liaudis. Liaudis yra labai kairėje diskurso supratimas apie visuomenės gyvenimą. Ir kai norime jį pašalinti, bet pasiūlyti kažkokią aiškią alternatyvą, man rodos, tauta yra labai tinkamas. Nes, na, kaip minėjau, iš tikrųjų tauta yra dviem prasmėm gali būti matoma, ir ta labiau pilietinė, ir labiau etninė prasme. Dauguma, aš manau, sąjūdžio iš tikrųjų ten turi etninę prasmę į tautą deda. Nors galima matyti ir tokių supratimų, kad yra kalbama apie pilietinę visuomenę. Tauta turi sukurti pilietinę visuomenę, kur na, yra tas pilietinis įsipareigojimas, netgi tokie, dabar sakytume, tautininkai kaip Juozaitis, jisai tuo metu kalba daugiau apie tą teisinę piliečių visuomenę. Yra suvokiama, ir čia sakiau, ta dilema yra, kad nu, kas turi padaryti tą sprendimą apie Lietuvos valstybės, tai pirmiausia, ir ypač referuojant į tarpukario valstybę, kuri yra iš esmės tautinė valstybė, tai pirmiausia yra lietuvių tauta. Ir grįžtu prie to paties, ir praktinė problema yra, kaip tą apsisprendimą ištransliuoti kitoms tautoms, kad jos nematytų taip, kai grėsmės. Nes tuo metu sąmoningai yra sugrėsminama. Ten uždraus kalbėti jūsų kalba, ten mokyklose bus tik tai lietuvių kalba. Ten, nu, ir na, bijo žmonės. Na, jie iš tikrųjų, kaip čia mitė tą fašistų, nacionalistų, kurie kovoja už kraštutinių dešiniųjų propagandą, sunku, kaip čia nematyti, juolab, kad jie, manau, dalis tos mažumų į visuomenę nebuvo integruotos, nesiekė, nei buvo siekiama jų integruoti. O Sovietų Sąjungos kontekste, na, kai, man rodos, yra tas tautinis atgimimas, atsiranda labai sudėtingas tas pasirinkimas, nu, iš esmės, už ką kovojama prieš kovo 11-ąją, ar už tautinę valstybę, ir tada iš esmės tampi nacionalistu ar ne. Tuo metu Jonas Paulius II, jisai sako, nacionalizmas yra
Nu, tas radikalumas, reikia būti patriotais, na, patriotizmas yra svarbu. Landsbergio man formulė patiko, jis ten gražiai sako, tai aišku, kova už nepriklausomybę yra lietuvių tautos, bet vos sukūrus mes tampame pilietinė tauta, jau visa valstybė turi spręsti kiekvieno, nepaisant jo tautinės priklausomybės. Vėlgi tos riomeriškos gaidelės tarp tauta, na, etninės tautos, tautos populus, tai sukūrus jau reikia savo nacionalizmą šiek tiek prislopinti, sustoti, jau pasiekėm tai, ką norėjom pasiekti. Ir... Klausantis Justino Dementavičiaus pasakojimo, atrodo, kad nacionalizmas kaip idėja, vedanti tautą į savos valstybės sukūrimą, kažkuria prasme funkcionuoja tik įtampoje su kitu, tai yra priešišku tautai ar valstybei elementu. Lietuvos atveju tai žinoma buvo carinės Rusijos imperija ir Sovietų sąjunga. Kitaip tariant, nacionalizmas savyje turi kažkokio gaivališko, sprogdinančio užtaiso, kuris leidžia tautoms išsilaisvinti ir įsteigti save kaip suverenius subjektus. Tačiau įdomu paklausti, o kokia yra nacionalizmo ateitis? Ar nacionalizmas įsijungia tik tuomet, kai aplinkui matome grėsmę, o gal tinka ir kasdienėme gyvenime, dirbant ir būnant jau sukurtoje, savoje valstybėje? Pats nacionalizmas, jisai nėra plati ideologinė koncepcija, jisai yra siauro centro ideologija, jis turi labai mažai ką pasakyti apie iš tikrųjų valstybės gyvenimą. Jis tiesiog sako, kad tauta yra svarbi, tauta pageidautama sukuria suverenę valstybę, tautinę kultūrą reikia apginti. Jeigu nedaug die gyvena ten tautinių mažumų už valstybės ribų, tai reiškia, reikia ir jomis stipriai rūpintis, neretai ir krypstanti tokia imperialistinė, šovinistinė politika, kad reikia ir juos prisijungti. Šia prasme apie tai, kaip turi sugyventi asmuo su tauta, asmuo su valstybė, nėra išsakoma ir kad nacionalizmas būtų iš tikrųjų veiksnus, jis taip paprastai prisijungia kitas ideologijas. Jis turi santykį su liberalizmu, jis turi santykį su socializmu. Tokie aukšti komunistiniai pareigūnai, ne tik Lietuvoje, jie buvo labai įsitikinę vėliau tautininkai ir tapo dabartiniu, ypač Vidurio Azijoje, valstybių, ten valstybininkai. Tai tautinis komunizmas nėra kažkoks oksimoronas, tai yra visiškai taip. Ta radikaliausia versija tai būtų to fašizmo ir tautininkiškumo tos nacionalizmo sąsajos. Nacionalizmas nebūtinai turi vesti į fašizmą, bet jis dažniausiai yra linkęs tai daryti. Nors patys fašistai, čia skaičiau Gentilės tekstą, jie labai sąmoningai skiria nacionalizmą nuo fašizmo 40-mečio pradžią. Vis dar nacionalizmą matytami kaip labiau tokia liberalią ideologiją, na kas čia yra. Nacionalizmas tai kalba apie prigimtinę tautą, fašizmas tai yra apie sąmoningą įsipareigojimą visai tautai ir per ją sąmoningą įsipareigojimą valstybei, savo interesus palenkėt valstybinėms interesams. Nacionalizmo pasidėjimas, jisai, kodėl jis yra tam populiarus, jis iš tikrųjų gali vienyti visus, kurie kalba tam tikrą kalbą ir tik tak. Ten kalba tariamomis teisinėmis principais, kurie referuoja tos principus, konstituciją. Tai būti nacionalistu yra iš tikrųjų labai paprasta, bet čia klausimas, kokį kitą žingsnį dedi po to, kai jau pasakai, aš esu nacionalistas. Ir man rodos, va to kito žingsnio viešojai diskusijai apskritai labai mažai. Mes nemokame mąstyti apie politiką ne tik tautos kategorijomis. Tauta, valskavo dėl valstybės yra svarbi, aišku, mūsų istorijos dalis, bet kaip čia užmirštama, kad yra kitų svarbių idėjų, ten asmens laisvės, lygybės, teisingumo, teisybės, apie kurias mes nemokame kalbėti, tai to nebūtų svarbu valstybės gerovė, nors, man atrodo, kaip tik priešingai dabar. Su jumis buvo Kristina Tamelytė, portalo Bernardinai LT visuomenės temų redaktorė ir tinklalaidė Nesąmoningai. Nuoširdžiai tikiuosi, kad jūsų skirtas laikas padėjo nors kiek praskaidrinti nacionalizmo sąvokos prasme, o pabaigai kviečiu pasiklausyti kelių žodžių iš profesoriaus Vytauto Landsbergio kalbos Sąjūdžio mitinge 1989 metų birželio 27 dieną. Su švente. Čia esančius ir Lietuvoje gyvenančius jungia ta žemė ir tas dangus. Ir mums ne vis tiek, kas krinta iš to dangaus ir ką augina ta žemė. Mums ne vis tiek, koks yra mūsų ir koks bus mūsų vaikų gyvenimas. Ne tas pats, ar žmogus dirbdamas dainuoja, ar jis dirbdamas keikiasi.